Šiandien aš norėsiu pratesti tai, ką kalbėjo koks nors Tomas. Tomas praėjusį semantiką labai svarbi šiandien puikų pamokslą pasakė, kas negirdėjo, nebuvo, tikrai paklausykit, pasižiūrėkit tą trikampį, kurį paaišys, tikrai labai aiškiai parodo tą ratą mūsų, kurį neišvengiamai visi eisim, jeigu klausimas kylo, ar Vilma yra tokia formulė, kad galėtų kažkaip išvengti jos, nekilo bet beklausant. Tai nėra. Vis tiek tas ratas suksis. Tik tai žiūrėdama dabar į tą trikampį, pakelkit rankas, kas buvo, praėjusį kartą ir prisimenat, ką kalbėjo, kurie nebuvo. Tiesiog perklausysi, turiu tada suprasti, jeigu nesuprasi dabar, vėliau suprasi. Žiūrėdama į tą trikampį, aš dabar prieisiu prie tos vietos, kuris apačioje paaiškė, atsimenat, Dievas, ar ne? Mes pirmiausia pradedame nuo kažkurio taško, sako, pamatau, suprantu, įsigilinu, taip ir man tiek žingsnių tikrai nereikia. Aš paprastai pamatau ir darau. Čia iš ūdrų giminės, ta prasme, šiaip nusiperki kažkokį daiktą ir ten instrukcijos visokios, tu pasižiūri, pamatai, jau kaip ir supratai, ir jungi, ir po to dariau, čia kažkaip neveikia. Ta prasme, iš to. Bet ar tu greičiau, ar anksčiau vis tiek prieisi prie tos vietos daryti ir dažną kartą mes nusiviliam, nes daugybė dalykų yra mūsų širdy, mūsų nuostatose, mūsų supratimuose, pasąmoniai to, kurių mes nesuprantam ir nematom. Bet Dievas mato. Ir todėl nusileidimas ir nusižeminimas ir sudužimas, jis yra būtina vieta kiekvienam žmogui, kad Dievas galėtų iš tiesų išgydyti tavo ir mano širdį ir iš tiesų tave išlaisvinti nuo bet kokio melo, nuo bet kokios vergystės, kurios tu dar neįtari. Todėl tas ratas, jisai būtinybė, mes eisim per jį vėl ir vėl, bet žiūrėkit, kada žmogus nusileidžia nuo to kalniuko žemyn ir ten, kaip Tomas paaišė, apačioje jis susitinka su Dievu, yra dvi kategorijos žmonių, aš išskirsiu dvi. Vieni taip ir sukasi likusį gyvenimą ant to pačio rato. Neteko sutikti tokių žmonių. Prieš 10 metų susitiktai, ką patikė dar problema. Pasimelskit. Ir viskas gerai su pasimelskit. Po 20 metų sutikai, ką patikė dar problema. Ir aš nežinau, man kildavo klausimą, come on, kas čia yra? Ar čia tiek kartų reikia ratą sukti? Kažką primena, ar ne, iš Seno testamento, kaip izraelitai išėjo, iš Egipto išvedėjus, iš Egipto ėjo ir ėjo ratukais, ėjo ir ėjo ir vėl prie to pačio, kaip sako, prakeikto kalno ir vėl tas pas, ir vėl per naują užburtas ratas sukas, ir vėl suvirtim, kad išeisim, ir čiukšt, ir vėl tas pats kalnus, buvaugi ten jau, nenuvaršio, ir vėl. Ir sutiko tokių žmonių ir galbūt savo gyvenime kažkokiose vietose aptinka save kažkur. Yra kažkas, ką mes turim žinoti ir suprasti, ir atkreipti dėmesį. Ir yra kita kategorija žmonių, kurie tikinčiųjų, kurie taip jie krenta, taip jie suklumpa, taip jie palūšta, taip jie dūšta, taip jie suklysta. Bet jie kažko išmoksta. Ir jie kyla. Ir galbūt kažkur dar krenta. Bet krenta jau ne taip. Ir galiausiai išeina tokia vieta, kuriuo jie gali važiuoti tam tikrose vietose, taip stipriai žemyn, su dideliais pagrinčiais nevažiuojant. Ir koks skirtumas tarp dviejų kategorijų, aš šiandien ir noriu parodyti, ir kai ką labai svarbaus mums visiems priminti, aš žinau, kad jūs tai žinot, bet aš tiesiog noriu, kad mes prisimintumėm tam tikrus Jėzaus mokymus ir perspėjimus, ir kad mes atkreiptumėm į tai dėmesį. Pirmiausiai, aš pasižiūrėsiu Senam testamente į Mozės istoriją, tiesiog greitai išskirsiu 4 punktus, lygiai tie patys punktai tinka Jėzui, kuris buvo Naujo testamento
Ar ne pavyzdys mums, gyvenantiems paskutiniais laikais, va, kaip tikinčio žmogaus gyvenimas atrodė čia žemėje. Ir tai sakyt, nu, čia Jėzus buvo. Jėzus buvo pilnai žmogus ir mes sako, aš esu pavyzdys jums, kurie eisit paskui mane, jūs ir esat mano mokiniai, reiškia, tai, ką aš dariau, jūs darysite dar daugiau. Reiškia, mes žiūrim į tai, ką jisai darė ir tai turėtų atitikti ir mūsų gyvenime. Tam tikri žingsniai, tą, kas buvo ir Jėzaus gyvenimo žingsniuose. Taigi dabar išėjimo knygoje trečiam skyriui yra aprašyta, parašyta Mozės pašaukimo istorija, tarnystės pradžia, gal vadin. Ir ten keli punktai yra be galo svarbus mums visiems matyti ir žinoti. Aš jas keturis išvardinsiu. Mes prieš pašaukimą, prisimenant istorijoje, Mozė jau gyvendamas Egipte, jis jau, vadin, jis buvo jau pašauktas, tai pradžioje ten bandė lygybę daryti tarp egiptiečių ir izraelitų, paskui tarp savo brolių, užmušė, reiškėsi pirmiausia egiptietį, po to ten daidamas prie šaltinio gelbėjo ten moteris ir apmušė grupę vyro, aš galvoju, šiandien skaičiau šitą, gal koks mušėjai, kad paskumosė problemai. Aš šiaip nežinau, ar būčiau būdamas Dievas į ten pašaukčių, toks mušėjka, žinai, o kur sutiks mušas, užmuša, primuša, toks kuriais mušėjka, ar ne? Ir tą vat mušėjka Dievas suranda ir pašaukia. Taip, kad prisidaręs ten bėdų savo, pabėga į Egiptą, ten tai dykumą, atsiprašau, iš Egipto į dykumą. Ir ten, kaip jie sako, praleido nemažai metų. Ten buvo daug laiko praleista jo. Bet būtent ten, toj dykumoj, pabėgęs nuo visų savo bėdų ir problemų, jis galvoja, kad pabėgo nuo jų visų, jisai sutinka ten Dievą. Žiūrėkit, kaip Dievas atkreipė dėmesį. Trečiam skyriui, nuo gal ketvirtos eilutės, galime gal nuo pirmos. Išėjimo knyga trečias skyrius, nuo pirmos eilutės galim paskaityti. Mozė ganė savo uošvio Jetro Madjano kunigo kaimenę. Nuvaręs kaimenę už dykumos, jis atėjo prie Orebo Dievo kalno. Viešpaties angelas pasirodė jam degančio krūmo ugnies liepsnoje. Mozė žiūrėjo nustebęs, nes krūmas, nors ir skendėjo liepsnoje, nesudegė. Mozė tarė savo, turėjai tik pasižiūrėti į šį nuostabų reginį ir pamatyti, kodėl tas krūmas nesudega. Dabar čia žiūrėkit. Viešpats pamatė, kad Mozė pasuko pasižiūrėti. Dievas pašaukė jį iš degančio krūmo. Mozė, ir jis atsakė, šia. Tada jis tarė, nei karčiau, nusiau papavą, nes vieta, kurio stovi, yra šventa. Aš esu tavo tėvo dievas, toliau kalbėjo jis, Abraomo dievas, Izaoko dievas, Jokūbo dievas. Mozė užsidengė veidą, nes bijojo pažvelgti Dievą. Va čia sustojom. Ir čia labai svarbus momentas. Žiūrėkit. Pirmas dalykas, Dievas padaro stebuklą. Ir stebuklas nebuvo tikslas, ar ne? Bet stebuklo pagalba Dievas padarė kai ką labai labai svarbaus. Ką ir tavo ir mano gyvenime kažkada Dievas padarė. Jis padarė stebuklą, Mozė atkreipė dėmesį į tą stebuklą, palauk, kas čia vyks, kas čia įvyko, čia kažkas nežmogiško, čia kažkas daugiau negu žmogus gali. Ir čia nebuvo tikslas Dievo. Ir sako, kaip Dievas pamatė, kad Mozė atkreipė dėmesį į tą stebuklą. Dievas prabilo Mozė pats ir prisistatė kaip Dievas Mozės protėvių. Ir sako, žinai, va, tavo protėvių Dievas aš esu, bet nuo šiandien aš noriu būti tavo Dievas Mozė, tavo Dievas. Ir stebuklas nėra tikslas, stebuklas, kurį tu ir aš patyrėm savo gyvenime, niekada nebuvo tikslas. Už to visada buvo kažkoks tikslas. Ir tas tikslas, kad tu ir aš susitiktum patys, veidas į veidą, su gyvu Dievu. Ir tai buvo pradžia kelionės, Mozės, tikėjimo kelionės. Ir tavo gyvenime buvo kažkokia pradžia kelionės.
Ir tikslas buvo ne kad toliau antrą ir trečią stebuklą patirtų. Kam patinka stebuklai? Tik tiek. Nu, nemeluokit, visiems patinka. Visiems, man labai patinka, aš kasdien norėčiau. Tokių jūros atsiveria ir taip toliau. Bet stebuklas nėra tikslas. Dievas tik pasinaudoja stebuklu, kad galėtų apsireikšti Mozei kaip Dievas, kaip jo Dievas. Ir čia kelionė prasidėjo, taip ir pirmas dalykas tavo ir mano kelionėje turi būti tas Dievas, kuris buvo tėvų Dievas, galbūt mano pastoriaus Dievas, mano draugės Dievas, mano draugo Dievas, kažkurį momentą turi tapti tavo Dievu. Kažkada tu turi atsistoti veidas į veidą. Akistoton su to gyvo Dievu, kuris tave šaukia. Ir pasakyti, ne, o šiandien jis yra ir mano Dievas, jis nėra tik mano vaikų Dievas, jis yra ir mano Dievas dabar. Jis mano. Ir tai yra pradžia kelionės tikėjimo. Kol nėra pradžios, nebus ir pabaigos. Į pradžią mes galimai, bet čia ne pabaiga, čia ne stop. Pirmas Mozės susitiko veidas į veidą su Dievu ir nuo to momento Dievas gyvas tapo jo Dievu. Ir dabar toliau nuo 7 eilutės viešpats tarė, aš mačiau savo tautos kančią Egipte, girdėjau jų skundo prieš savo engėjų šauksmus. Iš tikrųjų, aš gerai žinau, ką jie kenčia. Nužengiau išgelbėti juos iš egiptiečių rankos ir nuvesti iš to krašto į gerą, erdvų kraštą, į kraštą tekantį pienu ir medumi, į šalį kananiečių, getitų, amonitų, berizų, jivų ir jebusiečių. Taip izraelitų šauksmas iš tikrųjų pasiekė mane. Be to aš mačiau, kaip juos engė egiptiečiai. Dabar žiūrėkit, o dabar eikš. Aš siūsiu tave pas faraoną, kad išvestų mano tautą, izraelitus, iš Egipto. Čia labai svarbus antras punktas. Pats Dievas, kuris prisistatė Mozei, pats Dievas ir davė pašaukimą. Pats Dievas ir davė užduotį. Girdit? Ne kažkoks bažnyčios lyderis liepė jam daryti, ne kažkas iš draugų jam patarė tai daryti. Taip Dievas gali kalbėti per lyderį, taip gali per draugus kalbėti. Bet būk tikras, kad misija, kurią tu vykdai, atėjo ne iš mano skito, bet iš pačio Dievo, kurį tu asmeniškai pažįsti. Pašaukimas, darbas, užduotis. Ir aš kalbu smulkmenose, dabar nelaukim, galbūt nei vieno mūsų nepašauks eiti pas karalienę ir paprašyti lietuvius išvesti atgal, kad nors orasme, ne? Ar kažkas daugiau, vat, kai čia girdiu, ar čia išvesti kažką, iškesi. Ne, aš kalbu, kad misija mūsų, misija gali būti pereiti per tavo kelią, vat, kur gyveni, vat, kaiminystė, ir nueiti pas, vat, kaimyną, vat, per du namus, kur gyvena, ir pasisiūlyti, galbūt, sodą sutvarkyti. Misija gali būti. Ir neatėjo ne iš gerų norų tik tai, ne iš kieno nors gerų kažkokių pastatų, bet atėjo tiesiai iš Dievo tau. Tiesiai iš Dievo tau. Mozė gavo nurodymus ne iš kur nors kitur, iš pačio Dievo, kurį pirmiausiai jis susitiko. Dievo, kuris jam prisistatė kaip Dievas. Ir sako, ir tau, Mozė, aš jį turiu misiją. Aš turiu tau misiją. Aš pats. Ir aš siūsiu tave, aš noriu siūsti tave. Ir čia žiūrėkit Mozė, ir aš labai Mozę suprantu. Mozė atsakė Dievui, kas aš toks, kad galėčiau eiti pas faraoną ir net išvežčiau izraelitus iš Egipto. Dieve, tu juokauji. Tu juokauji aš. Aš, šita misija aš. Aš žinau šį pradėjų žmonių, aš žinau, kurie patirties, aš žinau, aš šiaip galėčiau tau pasiūlyti, Dieve. Yra, žinau, yra, ir iškalbių, ir protingų, ir išsilavinusi, eik tu savo, žinau, Dieve, tu tikrai gerai pagalvok.
tu pergalvok, žinok, tikrai ne aš. Čia nei kalbėdama, aku užsikertu begalbėdamas. Ir iš viso aš ten prisidirbęs, ką galvas iki kojų, įmyga, neatgal, dar man iš ką tik galimai iki šitą prasmėgų taip imt. Tu girdsimeni dėlę, kas buvo. Tuos apmašiau, tą užmašiau, tuos. Ten nei broli, nori matyti mane, nei valdžia, nes. O galgi nori mane, bet aš nenori jų matyti, ta prasme, dėlę, tik ne ten. Ir tikrai ne mane. Žinot, apie ką aš kalbu. Ir jūs suprantat, jūs žinot. Didžioji dalis jums žinot. Ir kai ateina tas Dievo paraginimas, Dievo pašaukimas, dažniausiai, nesakau, kad būtinai tai nėra taisyklė, bet dažniausiai būna tai, aš neturiu tų sugebėjimų, Dieve, aš patirties ten neturiu. Ir aplamai tai yra viena iš didžiausių baimių galbūt greičiausiai. Ir Dievas sako, jo, ne, ne, čia būtent tu. Čia žiūrėk, jis nepalieka Mozės. Visose baimėse sako, o jis, Dievas, jam atsakė, aš būsiu su tavim. Aš būsiu. Mozė, aš suprantu, žinok, kad tu išgyveni. Ir šiaip pagal viską, tai ir nėra tavo galybė ir tavo jėga vat, šitą darbą įvykdyti, šiaip tai norėjau tik priminti. Aš, Dievas, būsiu su tavim. Visagalis Dievas, kuriam neįmanomų dalykų nėra, aš būsiu su tavim. Aš būsiu su tavim. Ir šiaip aš norėčiau, kad nuo šios minutės ne į save žiūrėtų, Mozė. Žiūrėk į mane, aš vesiu tave. Aš tau kalbėsiu, aš kiekvienai smulkmenai to rodysiu kelią. Nepamirš šito krūmo. Nepamirš, nepamirš, iš kur prasidėjo viskas. Nes tuoj turės pasibaigti. Aš būsiu Dievas, kur sukūrėjau žemę ir dangų. Aš pats su visa savo jėga ir išmintim, aš būsiu Mozė. Ir aš nesiremiu tavo gebėjimais. Nežinau, jums nepalengvėjo, man palengvėjo, aš nesiremiu. Taip, yra dalykai, kur Dievas tos talentus, kuriuos tu turi ir išblizgintus, jis naudos tikrai ir efektyviai. Bet esmė vis tiek, tai ne tavo išblizginti talentai turi jėgą. Pakeisti žmonių gyvenimus ar pakeisti kažkokią ateitį. Dievo jėga esanti tuose talentuose. Jo valia, jo norai, jo balsas, jo troškimas. Va tai galina tavo įrankius, tavo ginklus būti tiksliais, būti efektingais, būti iš tiesų efektingais. Čia sako Mozė, kai tu esi žinok vieną. Ir tu įgysi ir patirties ir tai labai gerai. Tu ir krisi ir kelsis, žinok, aš būsiu su tavim. Ir Dievas yra tą patį tau pasakęs. Jeigu tu kažkada su juo susitikai, jis tikrai tau davė misiją ir iki šėjo duodą, iki smulkmenų, ir jis tau pažadėjo būti. Būti, nepaleisti ir nepalikti, reiškiasi. Pirmas dalykas, Dievas pats patraukė Mozės dėmesį per stebuklą ir tapo, prisistatė kaip Mozės Dievas. Antras, pats Dievas ir ne kas nors kitas davė misiją Mozei. Trečias, jis pažadėjo būti su juo. Ir paskutinis, nuo 13 eilutės, to pačio skyriaus trečio. Bet Mozė sakė Dievui, kai naisiu pas Izraelitus ir sakysiu jiems, jūsų protėvių Dievas atsiuntė mane pas jūs, o jie manęs klaus, koks jo vardas, ką aš jiems pasakysiu. Dievas tarė Mozei, aš esu, kuris esu. Aš esu, kuris esu. Aš esu, siuntė mane pas jūs. Ir tai yra be galo svarbus vardas mums visiems žinoti. Ir aš prabėsiu, aš kažkada žadėjau apie tai visą pamokslą pasakyti, bet aš truputėlį šitą vietą prasiplėsiu. Neatsitiktinai, Dievas prisistatydamas vardu Mozei, būtent šitą vardą panaudojo. Sako, aš tave šaukiu, aš tave siunčiu, žinok, aš su tavim būsiu ir mano vardas aš esu. Ką tai reiškia? Ką tai reiškia tau ir man šiandien? Ar mes žinom šitą vardą, ar mes prisimenam Dievą va šituo vardu, kasdien? Nes jeigu mes jo neprisimenam, tai labai daug pakeičia. Jeigu mes dar iki šiandien prisimenam, kad mano Dievas, aš esu Dievas,
tai vaizdas visai kitas. Žiūrėkit, mes daug kas papuolam labai lengvai į religinės įstatymo tradicijų pinkles. Labai lengvai. Aš per savo krikščionybę daugybę kartų save aptikau, o Dieve, ir vėl įpuoliau į kažkokią religiją, vėl įpuoliau į įstatymą, vėl įpuoliau į visokios rutinos, taisyklių, formulių kažkokią rutiną. Nebuvo niekam taip. Aš žiūrėjau pradžio, o mes kokie nereligingi. Religingi tai ten, žinot, niek. Nu, ten denominacija tokia, ten, nu, ten tie tai daro, jie ten vargonais groja, o mes tai gitarom, nes mes nereligingi. Dar esmė būnus, dar turim, mes visai nereligingi, jeigu ką, ne? Bet mes religingi, ne, mes naujoviški, tokios metu pasižiūrėk, ten jie tiesiog moviški, tai jie religingi, mes ne, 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 niekas tai negalvojot, ar ne? Ne. Yra tokių bažnyčių, kur taip galvoja. Ir aš jį vienas iš jų kažkada buvau. Ir supratau, kad vieną dieną supratau, kad religija plamai yra ne denominacija ar kažkokia forma, yra dvasia. Religija yra dvasia. Ir ne bet kada gali prisistatyti prie bet kurio iš mūsų. Ir žinau, kada jį lengva prisistatyti, kada tu užmiršti šitą vardą. Mano Dievas aš esu. Šiandien yra vis dar aš esu. Ir aš Dievas. Ir aš šaukiu. Ir aš nurodau kelią. Ir aš šiandien kreipiu tavo žingsnius. Ne tavo taisyklės ir formulės, neįprasti kažkokie ritualai, kurie nieko neturi iš savęs blogo, bet jeigu tai yra tik tiek, tai yra ta pati religija. Jeigu mes krikščionybę šiandien matom, kaip aš esu krikščionis, tai reiškia, aš einu sekmadienį į bažnyčią, bėgtą ne aš, lankau lastelę, grupelę namu, aš atnešu paukojimus, aš šiaip metai tarnauju ir aš meldžiuosi, ypač kai blogai būna, tai tikrai. O kai kada sušaukiu net grupelę žmonių pasimesti. Ar pasakyti, visi šitie dalykai yra iš savęs geri. Bet jeigu šiandien tai liko tik tiek, tai paprastoji religija. Ir ką Dievas šiandien daro tavo gyvenime, tu nežinai. Nors tu pas jį nesikreipi. O jis vis dar aš esu. Aš esu. Ir polis tau egzistuoja kaip aš esu. Tu matysi jo ranką, tu matysi to ženklus ir stebuklus ir tu girdėsi, ką jis šiandien šaukia tave daryti. Ir tu būsi laisvas. Žinot, kad sekti iki šiandien po Dievu, kuris aš esu, tu dažną kartą turi pasipriešinti tai pačiai sistemai, kurioj esi, pažiūrėjimui netgi sistemai, tam tikriems žmonėms, kurie galbūt turi autoritetą tavo gyvenime, bet šiandien tau Dievas kalba kitus dalykus. Ir jis veda kažkur kitur, tai yra iššūkis. Sekti Dievu yra iššūkis. Tau gali daug kas nepritarti. Tau gali sakyti, tau pasimaišė. Tai niekas anksčiau nedarė, tai pikščionis, tai bažnyčios neatrodo, tai bažnyčios niekas nedaro. Bet jeigu pasižiūrėsi bažnyčios istoriją, prabudimai, išsiveržimai, vyko būtent per to žmonės, kurie tuo metu, kada jie gyveno, nes jie nesusitapatino tik tai su to meto peigom. Su to meto kažkokiam tradicijom, jie klausė Dievo, jie turėjo bendrystę su Dievu, aš esu, ir jie išdrįso įžengti. Išdrįso įžengti į savo misijas, į savo laukus, į savo teritorijas, nebijodami pasipriešinti, nebijodami parodyti, kad aš tikiu, kad Dievas veda šiandien matai. Aš tikiu. Aš tikiu. Iš išorės man yra paprasčiau pasiduoti rutinai, įpročiams, man paprasčiau. Bet tada aš tam pasiduodu, mano vidus rūdė, mano vidus vergė. Ir mes nesunkiai, jeigu iš mūsų gyvenimo atsitraukia tas vardas Dievo aš esu, ir mes tik tai paprastą rutiną įeinam, mes tampam paprastais fariziejais. Mūsų širdis labai lengvai kietėja prieš pačią Dievo dvasios vedimą. Ir
Žiūrint į Jėzaus gyvenimą ir Naujam Testamente jau dabar aprašytas istorijas, jų daugybė, kur Dievas pats Jėzus rodo skirtumą tarp tikinčio šiandien, sekančio šiandien Dievu, kuris aš esu, ir tarp paprasto religingo žmogaus, kuris turi tą savo formą, savo supratimus, savo tradicijas, savo religiją. Jis didelį skirtumą piešia. Pats Jėzus vadovausia tais pačiais principais kaip Mozė. Pats Dievas vadino, pats Jėzus vadino Dievą, jis mano Dievas. Ir sako, aš darau ne tai, ką aš noriu, bet tai, ką girdžiu Dievą, sakant, ką jis šiandien man kalba ir siunčia. Ir jis kalbėjo, mano Dievas dabar yra. Aš su juo dabar turiu bendrystę, jis aš esu. Jis lygiai tais pačiais principais vadovausia. Ir vaikščiodamas žemėj, pasakykit man, su kuo jis labiausiai pykosi? Gal vieninteliai su kuo jisai? Kaip jis nesipyko, bet tik nedraugiškai, nemeiliai kalbėjo, palyginus kaip su kitais žmonėmis. Su kuo? Farizėjais, rašto mokytis, kurie tuo metu buvo pripažinti religiniai atstovai, dievo atstovai. Ir staiga ateina Jėzus ir būtent šitiems sako, jūs pavalinti antakai. Ir jis, aš galvoju, kad jie šventieji. Ateinės, ar tu tikrai Jėzau? O tu tikrai čia ateini nuo Dievo? Mums kažkaip čia sumaištis, mes visą gyvenimą galvojom, visą gyvenimą žinom. Jiegi pirmose kėdėse sėdi su dideliais diržais, kepurėm ir ilgas kalbas kalba. Gražias tokias gražias. Ir taip gražiai moka melstis, taip dainuoja, taip kalba. Ir taip, wow, net ir aš taip norėčiau išmokti. Ir tu, Jėzau, sakai, kad jie aplamai nieko bendro su tavim neturi. O tai kas tada turi? Ir jis kai kas svarbaus parodė. Jis kai kas svarbaus parodė be tam tikrus pavyzdžius, tokį pavyzdžiui, kaip paleistuvė pagauta svetimaujant, ar ne? Ir kada fariziejai rašto aiškintojai uoliai, stengiasi įvykdyti Mozės įstatymą ir pilnos rankos akmenų ir užmėtyti ją, užmušti paleistuvę, reiškiasi. Ir kada jie atvijo ją į Jėzus, ir ten faktas buvo dar kiti motyvai, kad patį Jėzų pagauti ir ten į kampą įstumti, nes nesiplečia tiesiog. Ir kada prie Jėzaus ta moteris buvo atstumta ir tie fariziejai buvo pasiruošę užmėtyti akmenimis, kada jie klausė, ką mums daryti, Mozė šiaip liepia užmėtyti tokius, o ką tu Jėzau pasakysi? Nu čia tu mokytojas didysi, sakai, kad mes iš vis paklydė. Ką mums daryti? Ir jie žino, aha, jeigu jisai pasakys, kad neužmėtis, tai tada ir iškis pagalvoja nuodėmė, žinot kaip būna, toks iškis, mes turim ko apkaltinti. O jeigu sakys užmėtis, tai sakys, gailestingasis, jeigu tu sakei, malonė teikti, tai, ta prasme, iškis, jie buvo nusteikę, ar taip mes į pagausim ir įstumsim, ir iškis, va, tai sepsišaukėlis. Ir Jėzus pasisuka ir sako, nu, va, tas, kuris pirma, nu, va, be manėmės, neturit jokios klaudos, tai, va, mes kaip pirmas šiaip, pirmie. Ir istorija žino, kad vienas po kito jie atsitraukė nuo tos moters, mes dabė akmenis ant žemės. Jėzus pakėlęs galvą ir pasižiūrėjęs į moterį, pasakė tokius žodžius, sako, moterie, nieks nemetė, nieks neužmėtė, ne. Sako, žinai, ir aš nemėsiu, nes aš netėjau akmenų mėtyti, aš netėjau pasmetyti. Aš neatėjau dabar parodyt, kokia tu kritus, pasijuokti ir štais parodyt, kad koks tu nusidėjėlis, nelaimingas. Nesako, aš atėjau tave išlaisvinti. Ir to nieks negalėjo padaryti, tai galiu tik aš. Net tavo geri norai išeiti šitos nuodėmės neturi galios, bet aš turiu. Ir aš atėjau tave išlaisvinti. Visų pirma, žinok, aš nesmerkiu tavęs. Antra, žinok, aš nesuprantu tave. Aš žinau, ką nuodėmė daro su žmogom. Aš žinau, kaip giliai jinai įsiskverbia į pačių šaknų ir kaip jinai užnuodija žmogų.
Aš žinau, kaip tas pūlinys atrodo žmoguje ir aš žinau, į kokią beviltišką situaciją tu pakliuvus. Bet aš esu tau viltis. Aš esu tau prisikėlimas. Ir aš esu tau išlaisvinimas. Dabar sako, stokis. Eik, nedaryk daugiau to. Aš tau duodu galę. Pasipriešin tam, ko tu negali anksčiau pasipriešinti. Aš su tavim. Aš už tave. Aš netoks kaip jie. Žiūrėk, klausimą tokį aš paklausiu. Savęs paklausiu, nes aš tos klausimus irgi klausiu. Pati savęs. Kai žiūriu į žmonės pasaulio, ar ne? Arba to pačiai bažnyčiai brolius, kurie turi kliaudų, kurie turi tamsių vietų, kurie turi silpnumų. Kaip aš prisertinu prie jų? Su akmenimis? Ar su Dievo malone? Išvalga? Ištiesta ranka, išmintimi. Tai gali būti ir pavarimas, nesupraskite mane teisingai. Bet aš, kaip aš ateinu, ar su akmenimis dabar tik tu toks? Kaip tu šitai? Aš prisertinu, Dieve, kas su šituo žmogu vyksta? Kas su mano broliu vyksta? Dieve, kodėl jis taip elgiasi? Ar yra kažkas, ką aš galiu padaryti, kad jis atsistotų? Ar yra kažkas, ką aš galiu padaryti, kad jis atsikeltų ir eitų laisvas? Ar tu su ašarom artiniesi prie Dievo? Ar tu iš tikrųjų su širdim skaudančia artiniesi prie Dievo už savo brolį? Ar tiesiog lengva ranka, žinai? Žinai, nusidėjėlis, taip jam reikia. Aš taip ir žinojau. Tiek metų bažnyčiai čia susitikas, aišku. Ir tai daug ką parodo. Ir jeigu aš aptinku save, kad aš paprasčiausiai pirštais rodo ir jaučiuosi teisesnis už tą, kuris šiandien silpnas, aš paprasčiausiai žinau, kad šiandien aš esu Dievas, nėra aš esu. Jis buvo, bet šiandien jis nėra aš esu. Iš ko žinau mano širdis kieta? Suprantat? Aš lengvai galiu pasmerkti. Aš galiu lengvai paskūti. Man net nerūpi, jeigu taip jau skauda tau ar ne. Tai yra simptomai, variziejus. Tai yra ženklas ir nėra geras. Mato 23 skyriui. Ten visas 23 skyrius rašo daugybę dalykų apie žmonės, kurie yra variziejai. Sako, jie viską daro, kad žmonės juos matytų. Jie aukoja, jie daro kažką iš išorės, bet pamiršo svarbiausius dalykus teisingumą, ne savo, Dievo teisingumą, gailestingumą ir ištikimybę pačiam Jėzui. Sako, jie valo taurės iš išorės, bet užmiršta, kad viduje yra esmė. Tai ir kitus vertina greitai pagal išorę. Neatsižvelgdami palauko, kad tas žmogus gal palūžęs viduje. Gal aš širdis kraujuoja. Gal iš tikrųjų jam aš kadėlį ir kažko. Ir daugybė istorijų, kada viena iš jų žmogus padžiūvusia ranka, kuris buvo išgydyta šabo dieną, kur Jėzui irgi užsipuolė palauk. Tu nežinai, kokia diena? Išėjame švenčiam, nieko nedarom. Ir jis rodė palauk, sako, ar jūsų tradicijos ir taisyklės svarbiau? Ar ta žmogus, kuriam pagalbos reikia? Kita istorija, gailestingas į samarietis, gulintis ir gulintis, reiškiasi, sumuštas žmogus. Pro tą sumuštą žmogų praėjo kunigas, praėjo religiniai atstovai, jie praėjo. Žinot, kodėl jie skubėjo susirinkimą? Aš irgi kažkada galvojau, kaip aš padaryčiau, kad važiuoju 11 valandą. Reiškiasi, ir vat, kažkas atsitinka, bet keli avarija dar kažkas, ir tu turi raginimą, stok, padėk, o tu turi pamokslauti 11.30. Ir aš stovėjau, galvoju, kaip aš pasielgčiau. Ir mes tų situacijų visokių turim, ir jeigu šiandien mano Dievas aš esu, nėra aš esu, mes paprasčiausiai net neklausom, mes negirdim, mes turim savo rutiną, savo taisyklėlės, savo peidėlės, ir ramiai sukamės. Ir tai ne taip, brangieji, tai neturi būti. Tai neturi būti. Ir jeigu taip yra, tai šiandien yra pas laikas Dieve, ne. Šiandien, šiandien,
šiandien aš keliu apies. Šiandien aš primenu savo, mano Dievas aš esu, mano gyvenime ir yra aš esu. Jeigu aš gyvenu va tuo supratimu, mano Dievas aš esu, žinot, kaip atrodys diena, tu atsibundi rytą, tu atsibusi rytoj, pirmadienį, tu atsibusi su ta mintim. Labas rytas, Dieve. Nauja kelionė. Nauja misija galbūt. Nuotykiai. Gyvenimas. Einu į darbą, aš esu eina su manim. Išeinu į gatvę, aš esu eina su manim. Pareinu namo, aš esu mano namuose. Einu metod, aš esu su manim. Tai labai daug keičia. Jis yra. Jis yra, jis su tavim, kaip ir Mozei pažadėjo būti, taip su tavim ir už tave. Ir jis kalba, jis rodo kelią. Ir jis duoda tau misiją kiekvieną dieną. Aš esu kalba tau. Aš esu duoda misiją tau. Aš esu kreipia tavo žingsnius. Aš esu gyda tavo širdį. Per tave išlaisvina surištus. Per tave pakelia palūžusius. Per tave sudraučia demoniškas jėgas. Per tave šiandien veikia taip, kaip turi veikti. Taip kaip tu net neįtartum, mes niekada nepadarysim jokių formulių iki galo, nes Dievas niekada nevaikšto tais pačiais keliais. Jis kiekvieną kartą skaitai istorijoje, jo stebuklus, tos pačius aklus keli žmonės, nei vieno negydė taip pačiai. Jis yra pirmyn, jis negrįžta atgal. Ir tavo gyvenime, jeigu tu gyveni šiandien tą gyvenimą, aš esu jis pilnas nuotykių. Tu atsibundi ryte įdomu. Jeigu tu šiandien atsibundi, ir vėl pirmadienį, žinau, kas bus. Atsibūni sekmadienį, nu jo, žinau, nu, sekmadienį, reikia kaip nueiti. Žinau, kas bus. Paklosim, ateis Darius arba Deimantas čia, po to Vilma, Tomas arba Laurinas, nu gal svečių, kada užvažiuosim, prasmeštu. Padainuosim, paklosim, paukosim, eisim, eisim padaugą valgyti. Ir namo. Ir vėl pirmadienis, dar. Dievas aš esu yra tavo pirmadienį, tavo antradienį, tavo sekmadienį. Ir kada aš taip mąstau, aš niekad nežinau, į kurią pusę gali Dievas mane pakreipti. Aš laukime. Aš laukime. Tai yra iššūkis, nes tu pastovi savo, nes gali pasukti įsivaizduok šiandien. Dievas gali man prabilti Vilma, tavo misija čia baigta. Juda pirmyn. Šito vietoj to nereikia daugiau pasilikti. Ar tu laisvas pajudėti? Ar tu laisvas palikti tai, kad tu stovi ir sekti, aš esu Dievu? Būk laisvas, nes tu esi laisvas. Aš esu Dievas, tau daro geriausia, kas gali būti tavo gyvenime. Aš esu Dievas, duoda drąsą, įžvalgą, jėgą. Ką nori? Neprisirišk prie nieko, kai tik prie vieno Dievo, kuris yra aš esu. Nesilenk prieš jokį žmogų ir stabą ar formą, kas be būtų lengis prieš vieną dievą ir jo vardas aš esu. Jis nepasikeitė. Prisimink tą pirmą akimirką, kada jis pasibelė į tavo širdį, kaip į Mozės širdį ir jis leido tau paliesti jį. Leido veidas į veidą susitikti, jis prisistatė, žinau, dabar būsiu tavo dievas, būsiu su tavim, nepaliksiu ir aš būsiu iki galo ir žinau, aš esu. Rytoj atsibūsiu, aš esu. Po 20 metų įtikėjimo atsibūsiu, aš esu. Aš esu. Ir šiandien darau kažką naują. Šiandien darau kažką svarbaus. Šiandien galbūt kažką, ko dar nekalbėjau. Šiandien primenu tai, ką jau kalbėjau. Šiandien įgalinu tave misijai vėl. Ta, kur galbūt net neįtariai. Šiandien man taip norisi vėl praeiti, atrodo, per savo gyvenimą nusipurtyti. Nusipurtyti nuo bet kokių pančių, pinklių, kas be būtų, kas apsunkina bėgimą. Nereikia. Dievas visur esantis. Dieve, kada taip mąstai, aš esu. Jis vis daug išėjai, negatvė, jis yra. Tu matysi visą kitai. Ateiksi į darbą, jis yra. Tu matysi tos pačius žmonės, kurie šiai nervina tave. Ir atrodo, Dieve, Jėzaus vardu, va, šito nereiktų ir šito nereiktų. Ir ono nereiktų, planai. Ir Dieve, buvo gailė, būk jiems gailėsnygas ir patraujos. Nes jiems labai blogai. Nes jiems labai blogai, Dieve. Bet kada tu įmėjai tą patį darbą su to, aš esu eina su manėm. Tu gali pamatyti tai, ko net neįtari.
kad ten yra. Tu tos pačius žmonės gali pamatyti visai kitom akim. Tu gali pamatyti tą vienišą mamą, kuri augina savo tris vaikelius, kurie kiekvieną dieną reikia galvoti, kaip sudurti galą su galu, kad būtų vaikai sotus. Ir taip jinai dreba dėl savo vietos. Ir taip jinai bijo prarasti savo darbą. Ir taip jinai daro viską, kad tik išlaikytų tą vietą, nes jinai bijo ateities. Ar tu matėjai tai? Ar tu matėjai tai kaip konkurentą naglą, kuris vis kažkaip taip pat į tave kažkur... Ar kaip tu matai? Ir labai kada mes žiūrim į žmonės, kai žiūrim į gyvenimą, paklauskim, Dieve, kaip tu matai? Aš matau tai. Bet aš galiu dabar tokius sakinius būtų užsidėjęs stiprius nuo saulės, kad aplamai miražas, aplamai iškreiptas vaizdas. Dieve, kaip tu matai šitą situaciją? Juk aš esu su manimi yra dabar šitoje vietoje. Kaip tu matai? Kaip tu matai, Dieve, mano santoka? Taip, aš matau, kad jis klysta, jis klysta, jis klysta. Jis daro nesąmonės, jis toks, jis anoks. Bet mano Dievas, aš esu, yra mano santokai dabar. Ar nebūtų teisinga nusižeminti ir paklausti viešpatie? O kaip tu matai? O kokia tiesa yra? Kokia tiesa yra? Kokia tiesa yra? Būtent apie Fariziejus kalbant, šitam 23 skyriui mato, paskaitykit namuose grįžę visą, bet būtent ten kalba apie išdidumą. Būtent išdidumas ir nuosavas teisumas ir yra ta varomoji jėga, per kurią demoniškos jėgos, religinės jėgos gali veikti ir įtakoti ir vesti krikščionis. Aš vakar paklausiau, jūs siūlyčiau paklausyti, galbūt net internete galima įdėti, pasižiūrėti tą buvusio satanisto liudijimą. Mano sūnus tiesiog parodė. Ir buvusio, tai reiškia, jis išėjo krikščionis, pasitraukęs iš visos tos veiklos ir jis labai daug svarbių dalykų galvo, kur mes kaip krikščionis turėtume atkreipti dėmesį. Ir viena iš jų jis ką pasakė, kas man taip šiurpai nuėjo, galvo, geriau jis būtų to nesakęs, bet aš žinau, kad jis nemeluoja. Aš žinau, kad jis tiesą pasakė. Ir jis sako, taip, jis ten, žinot, demonai, žmonės susiję su demoniškom jėgom, jie turi be galo didelį jėgą, jie gali iš tikrųjų paversti žmogaus gyvenimo pragarą, nužudyti ir taip galiau. Ir kalbant apie krikščionis, jis pradėjo kalbėti apie krikščionis, galvo, ką jis pasakys dabar. Ir mano pirma mintis buvo, krikščionis niekada negali paliesti Dievą, velnės, niekada, krikščionis ne. Ir žinot, ką jis pasakė. Vienintelių krikščionių, kurių mes niekada negalėjom nei paliesti, nei numesti, nei įtakoti, nei sužlugdyti, tai buvo krikščionys, kurie buvo Dievo valioj. Kurie turėjo artimą ryšį su pačiu Dievu. Ir jis toliau pasakojo, kaip bažnyčias, tai krikščionys, sako, mes jos praklūdėjom stygiai. Tos, vat, kur ateina, ta prasme, tiesiog yra ritualas, yra įprotis, kur sekmadienį, aišku, bežnyčia eisim dar kažką. Sako, mums juos parklupdyti būtų jokai. Visiškai nesunku. Nesunku. Tai gazdina. Tai gazdina. Bet yra gera baimė. Tai išnyti, kodink, ir budrumą nešanti. Iš tikrųjų, šiandien tavo ir mano gyvenime Dievas yra aš esu. Ir jis tau ir man turi kelią, kurį tu ir aš turiu nueiti. Misiją, kurią turim įvykdyti. Ir jis neverčia nei vieno žmogaus eiti paskui. Bet jeigu tu nori eiti, o tu nori, Dievas ves tave. Dievas ves. Dievas ves. Baigiant, aš tokį namų darbą gal siūlyčiau padaryti tokį darbą. Kur nors, toj matomai vietoj, jeigu mėgsti valgyti daug prie šaldytuvo, jeigu puoštis prie veidrodžio, jeigu mėgoti prie lovos, nu tai kur daugiausia laiko vieta, reikia praleidę, bet ta vieta tinkamiausia.
Užsirašyk. Užsirašyk. Mano Dievas, aš esu, yra mano gyvenime šiandien. Ir jis turi kelią šiandien, kuriuo aš turiu nueiti. Gal ne tokį ilgą tiesiog. Mano Dievas, aš esu, yra mano gyvenime šiandien. Aha. Ir primink savo, pradžioje galbūt kokią žinutę jūs savo, kažkaip, ten žinot, įsirašai ir laikui atėjus iškyla, kad vienas, arba paprašy, kad vyras atsiūstų, ar draugas, ar per pusę vykupelėse namų, vai padarom tokį, šį mėnesį, vai padarom tokį darbą iškėsi kartu, priminkim vienas kitam, aš esu, kaip tu sakasi su aš esu, nes kitam, kokie reikalai su aš esu, ar jis vis dar yra, ar jis dabar aš esu, yra, šitoj tavo situacijai aš esu, ar jis yra aš esu, ar tiesiog iš įpročio vadovaujasi, kai buvai įpratęs. Amen? Tai daug ką keičia, tai viską keičia, tai iš esmės viską keičia, tai iš esmės nuima pančius, įsivaizdavimus, supratimus, formulės, formas. Ir duoda Dievo širdį, duoda Dievo įžvalgą, išmintį, kuri iš tiesų ir keičia tave ir keičia aplinkinius. Gerai, galim šitą vietą sustoti, taigi nusileidę nuo kalniuko, patyrė tas nesėkmės, va, kaip ir Tomas mokė, va tą pačio, ten susitikimą su Dievu, paklausim šitos klausimus. Ar aš pažįstu tave, Dieve? Ar tu esi Dievas, kuris man vadovauja? Ar aš tiesiog vadovauju su savo supratimais? Ir vėl keisiu tą kalniuką, tam, kad dar kartą nukryščiu. Ar tiesiog šitoje vietoje kai ko aš moksiu, kai ko pasimokysiu, kai ką suprasiu. Ir keisiu kitaip. Ir leisiuosi kitaip. Bet jau kitaip. Jau kitaip. Man. Ateikit, muzikantai, aš tiesiog noriu su jumis visais pasimelsti. Aš Dieve dėkoju tau. Dėkoju Dieve, kad suradai mus. Nei vienas iš mūsų nesuradom tavęs, tu suradai mus. Kaip Mozė. Per tam tikras situacijas, galbūt per stebuklas, galbūt per suspaudimus ir sunkumus. Galbūt per tuštybę, per tuštumą, kurią patyrėm savo širdį. Tu atkreipiai mūsų dėmesį į tave kažkada. O galbūt kai kam yra šiandien diena, kada tu kaip Mozė šauki šiandien. Aš noriu būti tavo Dievu. Aš noriu būti tavo Dievu. Aš turiu tau misiją. Aš turiu tau kelią. Aš noriu būti tavo Dievu. Dėkoju tau, Dieve. Tavo žodis sako, neapleiskit tos pirmos meilės, nepamiršit, reiškia, to pirmo susitikimo, kada Dievas apsireiškia jums. Tai yra labai svarbus momentas, jis amžinas ir jis yra pradžia gyvenimo. Jis yra pradžia gyvenimo. Ar šiandien, Dieve, tiek savo, tiek visiems mums, aš metu iššūkį, aš tikiu, kad tu visiems mums meti iššūkį. Padaryti tą reviziją, padaryti tą peržiūrėjimą nuo širdų. Ar aš šiandien gyvenu? Taip, kaip aš esu vadovautų, kaip jis man rodytų, kaip jis darytų. Ar aš tiesiog įpuoliau į tradiciją, į rutiną, pasidariau šaltas, abejingas, teisus, savo nuosavų teisumą. Jeigu tai yra tai, Dieve atleisk. Ir atnaujink manyje matymą. Ir atnaujink manyje vaikišką nuoširdų tikėjimą.
kuris priklausomas nuo tėčio. Tavo žodis sako, kad atsiskyrė nuo manęs, jūs nieko negalite nuveikti. Jūs tampat šakelės, kuris nudžiūva, nuvysta. Aš tėvė skelbiu tavo žmonėms ir savo, tą malankę širdį, kuris seka tave, kuri neišpuiksta ir nepradeda įsivaizduoti, kad jau viskas supranta. Kuris seka tave, suprastama, tu esi Dievas, o aš ne. Tu viską supranti, aš ne, vis dar ne. Tu visą gali, aš ne. Bet tu esi su manim, tu esi manyje. Tu rodai kelią, tu kalbi. Todėl aš galiu perlipti neperlipamus kalnus. Aš galiu nugalėti nenugalimus priešus, aš galiu išsilaisvinti nuo didžiausias vergijas. Aš galiu, nes aš esu ir su manim. Ir jis kalba, ir jis rodo. Ir galbūt daug ką reikės keisti mano gyvenime. Galbūt daug ko atsisakyti. Bet ves mane, valdyk. Daryk tai, kad tu vienas gali, nes aš tikiu, kad tavo rankoje mano gyvenimas saugiausias. Ir aš nenoriu būti užsispyręs ir suktis apie tą kalną metai iš metų. Aš noriu mokytis iš tavęs. Aš noriu klausyti tavęs. Aš noriu girdėti savo mokytoją. Aš noriu sekti juo, nes jis veda mane į žalias lankas. Jis veda mane iš Egipto vergijos į laisvę. Jis veda mane, o per mane veda ir kitus. Nes tai, ką aš turiu, tą ir duodu. Tai, ką aš turiu, tą duodu. Jeigu jis pilnas kartėlių ir piktumo, aš tai duosiu. Bet jeigu aš esu pilnas, aš esu Dievo apriškimo, aš tai duosiu. Aš dėkoju Dievę. Dėkoju už laisvę. Dėkoju už atstatymą. Dėkoju Dievui už išvaldas, dėkoju už apreiškimus, kurie ateina, dėkoju už stebuklus, kurie pakyla Dievą šitoj vietoj, šituose namuose. Už tuos nuotykius, Dievui, už tą laisvę, toj kasdienybėj mūsų, darbe, gatvėj. Aš dėkoju Dievę. Dėkoju Dievę. Dėkoju Dievę, kad religiniai demonai neturi galių šitiems namams. Dėkoju Tėve, kad laisvės, šlovės Dievas karaliauja čia. Jis karaliauja čia. Aš dėkoju Tau. Dėkoju Tėve. Amen. Aš paprašysiu visus pakelti, atsistoti.